Nuspalvinkite tuščias vietas. Ši technika pagrįsta piešimo technika, kurios tikslas - padėti jums pasiekti sąmoningumą ir atsipalaidavimą bei kūrybinį rezultatą. Šią piešimo techniką galima derinti su tapyba, naudojant tapybos medžiagas. Jums reikės pasirinktų piešimo priemonių - pavyzdžiai, piešimo popieriaus, pieštukų, markerių, kreidelių, aliejinių pastelių. Galite pasirinkti bet kokią norimą piešimo priemonę, bet rekomenduojama, kad ji būtų spalvota. Pirmasis žingsnis. Paimkite popieriaus lapą, atsipalaiduokite ir pradėkite laisvai piešti ant popieriaus, darydami kilpeles, sūkurius ir linijas, neatsiplėždami nuo popieriaus, naudodami bet kokią pasirinktą dailės medžiagą - pieštuką, rašiklį, kreidelę, žymeklį ir panašiai. Kuo daugiau linijų bus perbraukta, tuo daugiau sujungtų linijų sukurs daugiau erdvių, kurias galėsite užpildyti spalvomis. Taip pat galite įsijungti relaksacinę muziką. Neprivaloma. Antrasis žingsnis. Norėdami užbaigti raštus, sujunkite ištisinę liniją su pradinę liniją. Trečiasis žingsnis. Pasirinkite skirtingas spalvas ir pasirinktomis priemonėmis užpildykite atsiradusias tuščias vietas. Žymekliais, kreidelėmis, aliejinėmis pastelėmis, dažais ir panašiai. Jūsų piešinys turėtų atrodyti kaip pateiktame paveikslėlyje. Kiekvienas piešinys, naudojant šią techniką, bus skirtingas ir unikalus. Pažvelkite į savo sukurtą nuostabų meno kūrinį. Ar tai padėjo jums atsipalaiduoti ir kūrybiškai mąstyti?